paėmėm naujus veidrodėlių stiklus veidrodėliams ir, žodžiu, dabar čia taip gaunasi, kad jie biški skiriasi tvirtinimas. Tai čia, žodžiu, yra tokio kaip universalus E30, E36, E34, nes, nu, šiaip jie tokie patys. Tik tai čia tvirtinimas, kiek suprantu, yra universalus padarytas, kad visiem modeliam tiktų. Nes čia yra toksai su pasisukimo E30, kur užsifiksuoja, atsifiksuoja. Būtent ta E30 tai fiksuojasi, vat, su šitais va pipukais dvigubais tokiais už šitų ausyčių keturių. Tai, žodžiu, praktiškai galim nulaužti šitus, kad jie nesimaišytų ir ten, tarkim, šitos va sandarinimo gumos nenustumtų, tai jo, reiks šitus nulaužti. Dar kitas variantas, kurį galvoju aš, tai galbūt atklijuot stikliuką ir priklijuot prie originalaus rėmelio, kad būtų su tuo smagiu užfiksavimu atfiksavimu. Ir atskyrėjom abu veidrodėlius, ir seną, ir naują. Panašu, kad pavyks perdėti ir man tai labai patinka. Čia dar, kaip matot, ant šito mūsų naujojo yra kaitinimo elementas, nes su kaitinimo elementu buvo sferinis, o taip sakant, sferinio be kaitinimo elemento nebuvo. Tai aš vien dėl to sferinimo ėmiau, nes pas mane nepašildomi veidrodėliai, žodžiu, kad ir kaip būtų gaila. Tai, žodžiu, jau bet kokiu atveju man iš šito elemento jokios naudos. Ir dar kaip matau, kad čia gaunasi, kad prie stiklo labai, taip tiksliau prie tos, nu, atspindinčios dalies, labai tas elementas prilipęs, tai spėju, kad jį ir panaudojus ilgai stikliukas gražus neišliktų, nes, nu, žodžiu, vis tiek trintis šiokia tokia metalas į tą paviršių blizgų jį. Tai, nu, vien žodžiu, esmė, kad šitą mes kaip ir metam į šoną, šitą biškį reiks čia pavalyti tos kantukus, kad tų dulkų čia nebūtų. Ir priklijuosim su dvigubą izoliaciją, baisiausiai gera. Ir turėsim kaip originalų reikalą, tvirtinimą, supranti, viskas tvarkingai. Šitą trysemų izolkį man šiaip labai patinka, bent jau kol kas, kiek aš naudoju ją čia. Taip, nu, ne per daugiausiai, bet starletą, žodžiu, klyvau šnypštukus ant panelės. Tai, taip sakant, tokį kvadračiuką ir tą šnypštuką laiko ten, vėl kiek laiko čia nutipo ir rašo, kad stipriai laiko, bet žodžiu, įsitikinau, kad tikrai neblogai. Ir ši čia dabar priklijau tą veidrodėlį, tai kaip anuos ten, žodžiu, nu, ir nuo originalų, ir nuo neoriginalų, tą atlupinėjau, tai taip gan lengvai pasidavė, taip sakant. O ši čia tai jau taip nelabai tu atlupsi, net jis nelabai skečiasi, nu, aišku, jeigu gerai kaitinsi. Ar čia rašo, kad labai karštom temperatūrom dar irgi atlaiko, tai, nu, žodžiu, izolkė šita rimta jau čia gali būt, kad jau mes čia jau nepakeistumėm antrą kartą. Mūsų elektrinių langų modulis nestaliuotas, viskas kaip ir veikia normaliai. Vairuotojo irgi. Automatinė dalis nepriekaištingai. Keleivių pusė mechaninė irgi nepriekaištingai. Nusileidžiant, gaunasi, kadangi vairuotojo biškį lengviau važinėja langas, tai nuleidžiant langą, žodžiu, jisai nesustoja. O dabar sustoju. Ir dabar sustoju kažkodėl. Nu, kažkodėl dabar jau sustoju.
dabar, pavyzdžiui, nebuvo nesustojus. Viršų viskas normaliai, kadangi apkrova yra normaliai, nu, kaip sakant, yra kažkokia apkrova pakankama. O žemyn. Kaip matot, žemyn jisai bandė sustoti, bet nesustojo. Tai vienu žodžiu, ką reikia padaryti, greičiausiai, tiksliau, ką bandysiu padaryti, tai uždėsiu didesnį kondensatorių šiek tiek ant laiko rėlytės. Rezume, kai mes leidžiam knopkę, tai kažkiek laiko būna atjungta srovė langų pakelimo tam pagrindiniui moduliui. Ir jeigu per trumpai būna nutraukta ta srovė, tai tada, reiškia, langas vis tiek leidžiasi ar ten kyla. Jis ten kažkaip nespėja išsikrauti ar kažkas, tai žodžiu, esmėtume, kad vis tiek jisai nusileidžia, kaip kad jisai, žodžiu, kaip trikdį priima. Taigi pradžiai nieko čia nedarysim, nu tiesiog darysim, bet pirmiausiai noriu išsiaiškinti, kokio man reikia to kondensatoriaus. O kaip man tai išsiaiškinti, tai mes pasimsim dvi naujas laiko rėlytės ir ant jų užlituosiu vieną kondensatorių, tokį patį koks yra uždėtas ten, 100 faradų. Ir ant kito biškį didesnį žiūrėsim, kad ant kiek skiriasi tas vat, jų atsijungimo laikas. Taigi prasitestavau, viskas tvarkoj, dar vieną dalyką pažiūrėjau, ar šitas kondensatorius gal netyčia praleidžia srovę ir atgal, nes šičia jeigu atgal praleisiu, tai tada ir kitą rėlytę galėtų suaktyvuoti. Vien žodžiu, nepraleidžia, viskas tvarkoj, čia gal diodas kažkur yra kažkas, nu vien žodžiu, esmė, kad viskas tvarkoj. Tai dabar tik pažiūrėjau, kad labai nedaug užtenka padidinti, taip sakant, nuo 100 iki 220, įdėsim po 220 čia. Ir turėtų viskas tikrai būti tvarkoj, nes pailgėja tikrai nu gera dalim sekundės. Ir manau tik, kad tikrai užteks to reikalo. Tai vien žodžiu, dabar taip ir padarysim. Na va, pabandykim dabar kaip veikia. O dabar veikia idealiai, kaip gamykliškai. Tiesą sakant, nežinau, ar 30 buvo automatinis pakelimas nusileidimas. Viskas veikia. Atleidus, leidžiantis, žodžiu, viskas dabar tvarkoj. Zeba, gavusi tai geriau negu galėjau kada nors tikėtis. Beje, dar buvau pasijungęs testerį pasižiūrėti, kiek iš tikrųjų valgo amperų, kai kilnuoja, nu, tiksliau, ne kiek iš tikrųjų, o tiesiog su testeriu. Aš ten pasirodo, kad ant mano testerio galima irgi pažiūrėti, kiek amperų normaliai, ne tik. Aš galvojau, kad ten labai mažai galima tik amperų ir kitai perdega saugiklis. Pasirodo, yra dar perkišti reikia laidą į kitą vietą, tai tada ten iki 10 amperų. Vienu žodžiu, tai testeris, manau, rodo, kad ten gal iki 6 tik tai amperų pakyla maksimum, kai kyla kelia langą. Tai vienu žodžiu, jeigu šitaip, tai tada viskas čia labai gerai, nes aš pirmai galvojau, kad ten iki 10 pakyla. Ir turbūt dar vienas yra toksai patvirtinimas, kad nedaugiau 6 pakyla, tai kad dabar aš čia testavau viską ant saugiklio, kuris yra 7,5 amperų, man atrodo, radijos, taip sakant, nu čia įkišęs tiesiog klaiduką, kadangi tai paprasčiausia čia buvo. Tai aš jį vieną kartą buvau nudeginęs, kai abu langus kėliau. Bet ten, žodžiu, kai irgi iš pradžių, kai leidau, viskas tvarkoju ten, bet paskui, kai abu vienu metu kėliau, tai tada nudegė saugiklis. Reiškia, kad o vieną langą ten gali kilnauti, kiek nori. Tai reiškia, kad 10 amperų tikrai nekapoja vienas langas, nu bent jau taip atrodo man. Pagal visą tą testavimą su testeriu normalesniu šitu ir pagal tai, kad saugiklis nenudega, kai vieną langą kilnuoju. Panaudosim centrinį rėlytės paimtas iš klijo. Eilinį kartą pasitarnaus mums klijus, čia žodžiu 25 amperų, nežinau, kodėl čia tie 2 amperai, gal čia, nu, nežinau žodžiu, esmė, kad 20 tai mums per akis centriniai bus. Ir esmė dar koks čia dalykas, ką norėjau parodyti, kad joje jau yra integruotas diodas, čia va rodo krašte, kad taip sakant, vat būtent kaip aš ten pasakojau dėl tų diodų dėjimo ant rėlyčių, tai reiškia, nu, tikrai, kad ne šiaip sau turbūt, ten kažkas tai deda ir taip sugalvoja,
Nes vat originaliai yra jau toks dalykas padarytas Renault realitės originalios. Nu, įsivaizduoju, kad ne tik Renault. Bet esmė, kad jo. Ir va čia yra jau pliusas pažymėtas 86, nes šiaip ant realitės gali ir ten tą pliusą jungti. Koks skirtumas vis tiek jinai veikia. O čia jau jeigu atvirkščiai bandysi sujungti, tai tada biški paukštė gali tas diodas perdegti. Nu ir tada jau bus be diodų. Šiaip labai smagu, kai tokia diagrama būna ant realyčių piešta. Nereikia googlint. Pasidarėm štai čia tokią vat schemelę ant greičio, susibraižiau, kaip kas maždaug turi jungtis, kad centrinis veiktų, kaip sakant, padaryt nuo nulio. Tai centrinio valdymas toksai kaip pat su dviem relytėm čia gaunasi. Principe čia vat centrinio varikliukas, tai taip sakant, kai mes padaudom vienai pliusą minusą, tai atrakina, o jeigu apverčiam kitur pliusas minusas, tada užrakina. Tai dabar čia žodžio varikliukai pajungti į vienos relės išeinamą ir kitos relės išeinamą. Ir toliau paskui kėbulas minusas pajungtas į abiejų relių, tuos, nu taip sakant, kur persijungia kontaktai, kai suveik aktyvuota relė ir neaktyvuota. Tai kol jinai neaktyvuota relė, tai jinai gaunasi minusas eina ir eina tiesiai į centrinio varikliuką. Iš abiejų relių gaunasi, kad centrinio varikliukas gauna du minusus. Tai taip sakant, saugi tokia neveikli pozicija yra du minusai. Galima buvo du pliusus padaryti, bet nu tiesiog pliusas, jeigu kažkur užtrumpintų, tai yra pavojingiau. Na, o į kitą kontaktą, abu tiksliau realyčių kontaktus, pliusus atvedžiau. Ir tada gaunasi, kai aktyvuojam realytę vieną kažkurią, tai čiunkšt ir čia reiškia pliusas praeina ir eina į centrinį varikliuką. O kita realytė duoda minusą, čia taip sakant sėdi tas minusas ir gaunasi, kad čia jau pliusas ir minusas ir veikia varikliukas. Tada, kai kitą relytę suaktyvuojam, čia būna šita neaktyvi, minusą paduodu į kitą kontaktą, paduoda pliusą jau tada. Ir taip gaunasi atrakina, užrakina. O mūsų šitas, vat supranti, modulis kaip signalizacijos, galima sakyti, valdymo, tai jisai du minusus paduoda tiesiog, minusą, kai užrakinti ir kitą minusą, kai atrakinti. Tai vat reiškia minusą šitai relytei, kad nesusiaktyvuotų, kai atrakinti reikia, ir kitą minusą, kai reikia užrakinti kitai relytei. Tai va toks va, žodžiu, elementarus principėlis. Čia pavertėm viską į realybę va. Dar taip pat du laidai lieka iš to moduliuko, kad bagažinės atrakinimui ir posūkiam, tai čia jau mašinoje posūkius pajungsim, bagažinės atidarymo, tai greičiausiai nebus čia šitoj mašinoj, tai kažką šiaip galima padaryti, tarkim, kad šviesos užsidegtų, kai mes ten spustelnam, kad bagažinę atidarytume, tiesiog, kad, nežinau, bele ką galima padaryti, galima nieko nedaryti. Na, o dabar žodžiu, mes nestaliuosim viską, tiksliau pradžiai pasijungsim, pažiūrėt kaip veikia ir reikia dar nesumaišyti šitų dviejų laidų, kurie eina į centrinio varikliukus, kad nebūtų, kad spaudžiam užrakintų, mum atrakina. Tai vat įrengėm viską, laikinai sujungėm ir ką, veikia viskas kuo puikiausiai čia dabar, aišku, aš taip toli nenueisiu, kad jisai užsirakintų, bet esmė, kad vat spustelnam, supranti, užrakina, spustelnam, atrakina ir viskas, posūkių dar nepajungėm, nes žodžiu šiandien biškį jau susivėlinau, bet viskas einasi žodžiu šiaip jau pagal planą. Tai va tą saugiklinę reiks čia įdėt, kad maitinimą reikia padaryti centriniui ir langam per saugiklį, per rilytę, žodžiu čia. Dar vieną pagaminau mini moduliuką tokį, čia kad gautųsi iš to, kad tik tai posūkiam paduoda signalą, tai mes padarysim, kad ir į pypsiką paduotų tokius trumpus, žymiai trumpesnius negu posūkis sumirksi, tokius, kad būtų pypt, pypt, nu, ta prasme, kad suprastum iš garso, kad užsirakinu arba atsirakinu. Na ir kaip ir pilnas setupas padarytas, posūkių sumirksėjimo dar irgi, ir kad signalas pypteltų, kai užrakina, atrakina, kartu su posūkiais, bet tik tai, kad ne visą laiką darytų, kad ten pyp, ten ir aukštų galvą, o tik labai trumpai pypteltų su laiku, realybę padarėm ten viską, supranti. Žiūrim, kaip veikia čia su atstumų reikalais dabar. Tai gal aš išjungęs tą režimą. Ne, užsirakinu. Nu va, viskas veikia nepriekaištingai. Iš tikrųjų tai nebuvo viskas taip sklandžiai, kaip norėjau, kaip planavau. Sudeginau šitą vieną moduliuką laiko relytę, kaip matom, tas kontroleris yra biškį paspirgęs.
Smėtame, kad šiaip tiksliai nežinau, dėl ko taip atsitiko, bet esmė, kad įdėjau kitą, tiesiog perlitau ir įdėjau dar diodą ant relytės, kaip kad aš ten vėlgi pasakojau 10 kartų ir galbūt šį kartą jisai kaip tik sužibėjo tuo, kad išgelbėjau nu, antrą moduliuką bent jau. Esmė tame, kad nežinau kodėl, bet jisai paspirgėjo net. Pirmo kartu net normaliai nesuveikė, žiūriu, kažkaip netaip veikia signalas, kaip aš čia nustatęs buvau. Ir žiūriu, kad čia ta dėžutė pilna yra dūmų. Tai taip sakant, dar kartą paskui atrakinau ir ten užrakinau, dar daugiau dūmų pasidarė. Nu, supratau, kad tikrai kažkas negali. Tai vienu žodžiu, esmė tame, kad tiesiog pakeičiau kitą tą moduliuką šitą laiko rėlės. Ir įdėjau čia diodą dėl apsidraudimo, bet greičiausiai, aš taip įtariu, kad čia dėl jo ir buvo, kad sakant, kai relytė atsijungus čia gavo atbulinę tą srovės bangą ir, nu vien žodžiu, pagadino šitą plokštę. Aš bent jau taip įtariu, nes nieko daugiau nesugalvoju. Viską lygiai taip pat dabar sujungia ir viskas čiki. Tai va, o šiaip tai dabar čia galim reguliuoti su tą laiko relytę dar kiek ilgai pypsi, kas pypsi, kai, nu, taip sakant, pagal posūkių arba galim padaryti tiek pat, kiek posūkis būna užsidegęs, galim padaryti ten trumpiau, tai žodžiu, aš padariau kuo trumpiau ten, kad tik tai pypteltų, nes, nu, kaip sakiau, ir kaip manau, ir taip aišku, kad tas pypimas belikoks ilgas tikrai nėra kažkoks malonus ausiai. Teko vieną laiduką papildomą nuvesti iki signalų pliusą, nes kol raktelis nepasuktas, signalas neveikia, tai galima, jeigu būtų veikęs, jisai visada kaip kai kuriuose mašinuose veikia, visą laiką, tai tada būtų užtekę tik tai minusą padaryti, nu, tiesiog, kad minusą perduotų ir būtų iškart veikęs signalas, bet kol ištrauktas raktelis, tai neveikia ir man iš to naudos ir, nu, kaip ir nėra, man netinka tai. Čia dar atsivedim tą, žodžiu, pliusą iš ten ir čia tokių, vat, padarysiu tiesiog sujungimų, prisukimais tokiais, kad, nu, normali jungtis būtų ir tokia, vat, vien, čia, pavyzdžiui, vat, vien pliusai šitoj vietoj bus ten susijungimas, kur bus pliusų irgi vėlgi iš saugiklinės dar vienas toksai pat ir čia jeigu dar reiks kažkokio pliuso rimto, tai dar bus iš kur paimti. Minusai tai aišku sukas į originalią vietą. Tų laidų čia biškiai daugiau negu taip norėtųsi, nes kuo daugiau laidų, kuo daugiau visokių velnių, elektronikų ir taip toliau, tuo yra daugiau kam gest. Tai realiai čia yra atsakymas ir kodėl mašinos naujos nėra tokios patikimos. Ir dažniau genda. Ir gedimai išspręsti yra brangiau, sudėtingesni ir taip toliau. Ir turbūt su elektra jau plus minus viskas. A, dar reiks elektrinių langų moduliui padaryti, įdėti tiksliau laiko ir įlytę ten tą kitokią, kad jisai veiktų kurį laiką, kai ištrauktas raktelis. Ir dar padaryti, kad kai atidarytos durelės, veiktų langai irgi be raktelių. Nes tai visai naudinga kartais, kad nereiktų to raktelio kaičiuoti be reikalo.